Sinoptikai praneša, kad artimiausia naktis išliks giedra ir sausa. Oro temperatūra svyruos nuo 1 iki 6, Kuršių nerijoje iki 8 laipsnių šilumos, bet dirvos paviršiuje daug kur žadamo šalnos iki minus 5 laipsnių. Penktadienis bus saulėtas, be lietaus, vėjas pietryčių pietų 4-9 metrų per sekundę. Įdienojus termometrai rodys 11-14 laipsnių šilumos. Savaitgalį orai keisis nedaug. Dienomis švies saulė, rytais kai kur nusidrieks rūkas, naktimis daug kur žadamo šalnos iki minus 5 laipsnių, o dienomis termometrai rodys 9-14 laipsnių šilumos. Kitos savaitės pradžia numatoma apniukusi ir lietinga. Naktimis šalnų nebebus, bet dienomis termometrų stulpeliai nepakils aukščiau 10 laipsnių.